Gerą vakarą Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai, esame Panevėžyje CID Arenoje, bet Safe LKL pirmenybių atkrintamųjų varžybų maratonas startuoja būtent čia. Novecas, Žiga, Dimecas, taip pat Donatas Tarolis, Valinsko. Priversti vėl nežaidė prieš Tarolį, vienas iki galo, dar viena klaida Valinskas, uraganiškas Lietkabelio polimas. Iš vidutinio nuotolio, kad nereikėtų stumdyti su Jensi Geisu. Šimtasias, Kupšas, nepavyko jam atlikti metimą, 7, 6, 5. Džiaz Rytas pataiko iš toli, deda tašką pirmajame rungtynių kelinyje. Galva pabandys dabar sužaist 2 prieš 2, tai reiškia. Šulskis visiškai laisvas, pataiko iš toli, Vytautas Šulskis. Komandos polime 15 taškų susirinko panevėžiečiai, atakuodami iš toli. Jensi Geitsas iš pick and roll'o. Frankė. Donatas Tarolis, kad daugiau šito nebūtų. Sinovecas vėl plačiai, Kulvietis, per trumpas atrodė Sauliaus metimas. Valinskas, gerai vaikšto kamuolys Kulvietis, pataiko iš toli, nieko nedariau, sako Džiaz Rytas. Po dviejų kelinių, pirmajame ketvirtfinalio serijos mače Lietkabelis priekyje rungtynėse su pieno žvaigždėmis. Kasparte, Valinskas, Dimecas iš eigos, šeštasis slovėno taškas dar. Žiga Dimecas, puikiai, Donatas Tarolis. Rytas, lindo per apačią su Valinsku, ilgai buvo su kamuoliu Geitsas ir gauna bloką nuo Kupšo. Vairokų kontratakoje pataiko. Lieka dabar Sirutavičius prie Kupšo, Paulius Valinskas, Šiauliai. Tomas Mario antrai ir tas įspūdingas taškų rekordas. Mačestas Laipėdas, Nefūna ekipa. Reikia ten laiką. Nespėja prasidžiūrėti Šulskis. Tavolis! Dviejų pergalių panevėžiečiai bus įsiveržę į priekį. Po paskutinės dar vienos atakos ir dar vieną Tarolio dėjimą iš viršaus. 95-87 aukštaitijos derbyje. Lietkabelis ketvirtfinalio serijoje įsiveržė į priekį, tačiau jau po dviejų dienų. Gegužės 16 atsakomai dvikova Pasvalyje, jos pradžia. 18:50 ją jūs galėsite stebėti BTV tiesioginės transliacijos metu. Na, o šiandien Kauno Žalgiris namuose tvarkosi su Alytaus Dzūkija, ten komanda skiria jau 13 taškų. Dar 4 komandos savo seriją pradeda rytoj.